Zyplių dvaras kyla naujam gyvenimui. Zyplių dvaro sodybą 19 amžiaus viduryje įkūrė dvarininkas Jonas Bartkovskis, vėliau dvarą valdė Tomas Potockis. Sovietmečiu ir po nepriklausomybės atkūrimo dvaras buvo smarkiai suniokotas. 2002 metais Lukšių miestelio seniūno ir skulptoriaus Vido Cikanos iniciatyva pradėti Zyplių dvaro ansamblio atstatymo darbai. Šiandien dvaras yra vienas iš lankomiausių objektų Šakių rajone. Zyplių dvaro sodyboje iš viso 14 pastatų – rūmai, dvi oficinos, virtuvė, grafo pirtis, karvidė, arklidė, vežiminė, amatininkų namas, svirnai, šunidė. Sodybos pastatus supa didžiulis parkas, kuriame galima pamatyti įvairius retus augalus – platanalapį klevą, baltasias ir balzaminės tuopas. Nuo 2003 metų pavasario Lukšių kultūros centras dvare pradėjo vykdyti kultūrinę ir šviečiamąją veiklą. Čia vyksta įvairių projektų pristatymai, konferencijos, šventės, spektakliai, Pažaislio festivalio koncertai, parodos, plenerai. Dvare veikia keramikos, akmens, medžio, tapybos dirbtuvės, kalvė. Senosiose dvaro arklidėse eksponuojami paveikslai, rankdarbiai, medžio, akmens skulptūros, kalvių ir stiklių dirbiniai.